So, coach, your comment about the game. The most important thing that we won the game. Second half is totally on me. I am the only one who is guilty for that performance. Second half, we tried to do something as a preparation for Juventud. We lost the rhythm totally, so it's my fault. But the most important thing that we won the game. Ar vas dalykas, kad laimėjom rungtynės, treneris sako, kad antroje daly dėl prasto žaidimo kaltė yra jam. Jisai bandė visokios naujovės prieš rungtynės su Juventutu. Tai visiškai išmušė komandą iš ritmo ir jinai sustojo, dėl to ir buvo prastas rezultatyvumas. What happened in the fourth quarter? Too many emotions? You talk about me and the referees. I will not comment nothing. I didn't say any bad word. They know why they throw me out. Klausimas buvo apie trenerio išvarymą, sako, nieko blogo nesakiau. Tai jie tik tai žino, kodėl man išvarė. Usually Lietkabelis had some problems with concentrations in LKL, talking about the first half of the season. Now it seems everything is okay with that. Yes, like I said, we play our game, we follow our game plan, and like I said one more time, it's not about players, my fault, I changed something. We lost rhythm, it wasn't time for that trying, and that's it. It's not the same players who beat Partizan, for sure they are able to beat Prienai. Klausimas buvo apie Lietkabelio nusiteikimą. Treneris sako, taip, dabar viskas gerai, pradėjome savo planų laikymą, žaidėm savo ritmu, bet antroje dalyje aš priėmiau kai kurios sprendimus, kurie išmušė komandą iš ritmo, ir tai tikrai neatrodė kaip tie patys žaidėjai, kurie prieš kelias dienas nugalėjo Partizaną. And maybe any updates about Nikola Radičević? He will not travel. He will not travel with us in Spain. Maybe he will try to play against Juventus on the next Saturday. Klausimas apie Radičevičio traumą. Treneris sako, jis į Badaloną nekeliausi, ar galbūt bandys žaisti kitą savaitę Utenoje prieš Juventus. Tai treneri, jūsų komentaras apie rungtynes. Nu, tai kad tos varžybos kaip dvi skirtingos varžybos iš tikrųjų, nes pirmą kėlinį gavom juodai, o antrą pusę taip susitvarkėm su tais reikalais. Aišku, Panevėžys nebenaudojo tų savo kai kurių pagrindinių žaidėjų, gal ir tas kažkiek lėmė, bet esmė tokia, kad iš pradžių mums reikia kažkaip geriau susikaupti, geriau žaisti. Prieš tokią stiprią komandą neužteks vien išeiti ir ten palakstyti, reikia tiesiog kautis. Ir pagrindinis aspektas kovingumo tai yra 17 ofensų, reboundų po mūsų krepšių, tai čia yra tragedija. A kas galėjo turėti įtakos su tokiai prastai rungtynių pradžiai koncentracijos nebuvimui? Aš galvoju, kad su mūsų jaunimu yra šiek tiek problemas su baime. Išeina, jie dažniausiai tokie išsigandę, kartais bijo atakuoti, o paskui, kai pajunta žaidimą, tokie atsigauna ir veržlesni, ir naglesni būna, o pradžia tai visas pradžias mes prastai žaidžiam, paskui grįžtam į varžybas. Tadžas Sidi įsižaidė antroje rungtynių pusėje, kuo tai galima paaiškinti? Nu, tiesiog pradžiui, kaip ir sakau, galiu sakyti, kad kiekvienas buvo įsigandęs, tiek ir tas pats Tadžas eina, duoda pasus kažkur jautą, o paskui gerai įsivažiavo, atsigavo. Ir tiek sužaidė, ir tiek. Pagrindiniai oponentai turnyrinėje lentelėje pildosi savo priekinės linijas. Jūs kažkokio papildymo dar negalvojate? Ne, mes negalvojame jokių šiemet papildymų. Galvojame pabaigti sėkmingai sezoną. Kiek žinau, tenais tvarkomis su finansais gan neblogai. Tai kad kažkokių papildomų išlaidų nereikia. Susitvarkiam komandą, turime 12 žaidėjų. Taip ir, manau, baigsime. Ačiū. Ačiū Jums.